Nu tai ką, sveiki atvykę į Diodį TV. Šiandieną mes pasižiūrėsim senus prieš naujus logotipus. Pirmą turime iki. Nu, čia yra gana sunku, nes šitas logotipas man kažkaip patinka, bet tasai turi gradientus arba pareinamas spalvas. Tai kažkaip taip tas geresnis, tas modernesnis, tas aišku irgi geras yra. Tai senas, toksai, jisai aišku, jisai yra geras, bet naujas turi perinamas spalvas, tai dėl to aš pasirinksiu naują. Dabar taip, autoaibė senas. Senas. Kodėl? Dėl to, kad tiesiog kažkodėl senas geriau. Šitas tiesiog kažkaip naujas, tiesiog kažkaip padarytas atrodo. Kažkaip atrodo per modernizuotas. Kitą turim. Aibė. Naujas. Prie mano namų yra aibė. Ir jeigu jinai turėtų va šitą seną logotipą, aš nežinau, ką aš daryčiau. Nes tai yra tiesiog naujas. Toliau, turim tiką. Aš gyvūnų neauginu, bet kur jie neseniai pakeitė savo logotipą ir kur dingo ta charizmacija, kur dingo viskas. Turime, senas daug 100 kartų charizmatiškesnis, daugiau nuotaikos turi, šiandien tiesiog žalias tekstas. Naujas tiesiog žalias tekstas ir viskas. Tada Orestina. Visi žinom, kad Orestina bankrutavo. Tai nereikėjo man įdėti, bet vis tiek įdėjau, nes man patiko kažkodėl Orestina, kai jinai egzistavo. Tai naujas, nes senas man kažkaip įdomiai įsikėlė, bet tas Restina, tos raidės turėjo būti juodai užpildytos. Tai man kažkaip jisai keistai įsikėlė. Bet naujas, nes jisai ir priduoda tos tokios kažkokios tai auros, ne auros, net nežinau. Dabar kaip panevėžietis esu, tai aš turėjau kelti savo namų klubą, krepšinio klubą, Lietkabelis. Ir, tai va. Dabar daug žmonių pyks ant manęs, bet aš pasakysiu senas. Kodėl? Kodėl senas? Dėl to, kad jisai ne blynas. Nes naujas yra blynas. O tasai atrodo kaip kokio žalgirio stiliaus logotipas. Tai va. Toliau važiuojam. LRT. Turbūt visi galim pasakyti, kad LRT senas yra old is gold. Senas yra daug gražesnis. Kas čia neužpildyta R ant naujo? Kas čia dabar? Neužpildyta R ant naujo. Ką? Taip pat, kai senam LRT Labą dieną Lietuva, kad kvadračiukas buvo žalias, o ne mėlynas. Tai tas buvo daug geriau. Tai senas LRT. Kur dingo? Kur kas dingo? Aha, dar vieną mes turim. Palaukit. Va, žalgirio. Okei. Neužsikrauna, Labą dieną. Žalgirio logotipai neužsikrauna. Užsikrovė. Tai kas gali pasakyti, kad naujas yra geresnis? Kažkas pakomentavo, kad naujas gal tiktų kokiai tai Jonavai ar kam, bet ne Žalgiriui. Čia kažkokios tai gerai jie pridėjo tą savo tekstą metus, bet senas tiesiog. Jokių debatų. Senas. Netgi Green White Boys, tie ultras, jie naudoja ant savo banerio dar seną. Tai, tai va.
Nu tai va. Tai gerai. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki kito karto su jumis buvo Juodi TV. Ir iki kito karto. Ačiū, kad žiūrėjot. Paspauskit like, paspauskit subscribe, jeigu patiko. Ir iki.